tuo blogiau faktams. Jei filosofija vis dar reikalinga, tai tik tokia, kokia ji buvo netmenamais laikais. Kaip kritika, kaip pasipriešinimas besiplečiančiai heteronomijai, net jei tik kaip bejėgis mąstymo bandymas išlikti paties savo šeimininku ir atskleisti netiesą. Teodoras Adorno, kodėl vis dar filosofija? Tuo blogiau faktams. Labai diena, čia laida To blogiau faktams, prie mikrofono aš, Viktoras Bachmetjevas. Ir aš, Paulius Girtenas. Ir šiandien su Paulium diskutuojam tema, ar vis dar sugebame priimti kritiką. Aš bandysiu sakyti, kad vis dar sugebame priimti kritiką, nors turiu savų abejonių, aišku, bet kadangi tokio žaidimo taisyklės, pabandysiu bent jau pasakyti, kodėl galima sakyti, kad taip. Ir mūsų klausime ta dalelytė vis dar suponuoja kažkokią tai laiko dimensiją ar laiko atkarpą, tai reikia turbūt suprasti, kad kalbam apie mūsų laikus ir kad kitais laikais būta kitaip. Tai aš iš karto pasakysiu, kad tikrai nemanau, kad mes tapom kaip nors, mes ar amžininkai ir mūsų epocha tapo kaip nors jautresnė kritikai, kad mes esam nepakantus kritikai labiau nei mūsų pirmtakai. Manau, kad niekas nepasikeitė nei nuo antikos, nei nuo renesanso, nei nuo viduramžių, nei nuo bet kurio kito laiko. Šia prasme, žmonės netapo nei kiek nei jautresni, nei abejingesni kritikai. Kritiką priimti visą laiką yra sunku. Bet aš tai šiandien norėčiau diskutuoti net ne apie tą vis dar, tai reiškia, ar šiandien ar yra kitaip nei vakar, o iš tiesų tai kažkaip tai pabandyti apversti tą klausimą ir pasakyti, kad prieš klausiant, ar vis dar sugebame priimti kritiką, reiktų klausti, ar vis dar sugebame kritikuoti. Ir vat štai čia, man atrodo, yra pokyčių. Nes jeigu mes, čia kalbu aišku tik apie Lietuvą, Lietuvos, sakykime, viešą erdvę ir kultūrinę terpę, tai jeigu mes kalbėtume apie nūdieną, tai manau, kad sutiks klausytojai, Paulius turbūt nesutiks, bet šiandien privalo su manim nesutikti, bet klausytojai tikrai neangažuoti sutiks, kad kai sakome kritiką šiandien, na, mes turime omeny nurodymą blogų dalykų, trūkumų ar panašiai. Netgi žodyninė reikšmė kritikos sako, kad tai yra nagrinėjimas, vertinimas ir ypač trūkumų iškelimas. Ir aš manau, kad tas nagrinėjimas, vertinimas jau dabar šiek tiek lieka šone, o vat kritika tai tokia einu ir pažiūrėsiu, kasgi ten blogai, ar ne? Kritikuoti tai yra nurodyti mano nuomonę, to kalbėtojo nuomonę šiuo atveju trūkumus. Ir va čia prasme man atrodo, kad šitoks kritikos supratimas yra išties tai jos nususinimas. Čia kito žodžio aš nesugalvoju. Nu, susinimas ta prasme, kad pačiam kritikui tokia veikla yra gerokai lengvesnė, tačiau kritikuojamajam tokia kritika yra gerokai mažiau naudinga, nei galėtų būti. Ir šiuo atveju tada, aišku, klausytojas sakys, o tai kokia ta kritika turėtų būti? Na ir vienas iš dalykų, čia be abejo, tų kritikų mes galim, kritikos sampratų ir pavyzdžių galima tikrai minėti daug. Aš tai norėčiau paminėti šiandien pradžiai tik du. Manau, kad su Paulium bediskutuodami prisiminsim galbūt ir daugiau. Tai vienas be abejo yra pavyzdys iš 20 amžiaus, iš filosofinės pakraipos ar srovės, kuri vadinama kritinė teorija ir kuri siejama didžiąją dalim su vokiečių mąstytojais, tokiais kaip Adorno, Horkheimeris, šiuolaikinių Walteris Benjaminas, šiuolaikinių turbūt Jurgeną Habermasą galima minėti, šitos tradicijos tiesėjų. Ir kritinė teorija, žodis kritinė čia, abūdvardis kritinė čia svarbus, kaip savo tikslą matė numatyti ar išvelgti labiausiai ideologinės, bet ne tik bet kokių socialinių, kultūrinių reiškinių prielaidas, tam, kad parodyti ne artikuliuotus apribojimus, kurie mus įrėmina. Ir šia prasme, Maksas Horkheimeris gan taikliai sako, kad kritinės teorijos tikslas yra išlaisvinti. Tai reiškia, kritinė teorija neieško trūkumų kritikuojamam objekte, bet priešingai bando nurodyti tam tikrus apribojimus,
kuriuos pačiam reiškiniui yra gan sunku išvelgti, nes jis yra, taip sakant, įkalintas viduje. Ir šia prasme kritinės teorijos impulsas yra išlaisvinimo, šiuo atveju pagalbos impulsas, ar ne, pagalbos kritikuojamajam reiškiniui. Na ir kitas pavyzdys kritikos po kritinės teorijos mums bus į gerokai, prie jo gerokai lengviau prieiti, tai be abejo yra Imanuelis Kantas, kurio trys pagrindiniai veikalai vadinasi kritikos, ar ne, grynojo proto kritika, praktinio proto kritika ir sprendimo galios kritika. Ir neskaičiusiems gali, vat, nūdienos, reiškia, žmonėms neskaičiusiems gali pasirodyti, kad Kantas ten įrašo grynojo proto trūkumus, ar ne, grynojo proto kritika, tai jis ten sėdi ir kritikuoja tą grynąjį protą. Kaip blogai grinasis protas, kodėl jis toks grynas, ar ne, ir kodėl jis toks protas. Aišku, kad ne, ir iš esmės Kantas suvokia kritiką kaip pažinimo prielaidų ir galimybių tyrinėjimą, tam, kad išvelgus pažinimo vėlgi ribas, jis galėtų tada aprašyti patį pažinimą. Tai ko mes ten visiškai nematome pas Kantą, tai to ypač trūkumų, ten apskritai Kantas nekelia savo jokio tikslo rasti trūkumus, kalba eina apie galimybes arba sąlygas, kas yra visiškai kitas dalykas. Ir antras dalykas, ko šio laikinė kritika nemato, kas Kantui yra esminė kritikos savybė, tai yra išsamumas. Išsamumas. Dalinė kritika yra nepakankama. Ir šia prasme, kritikas yra ne tas, kuris eina, taip sakant, per reiškinį, prasibėga ir lengva ranka nurodo, čia blogai, čia blogai, čia blogai, ačiū uždėmesi ir bėgu toliau. Toks kritikas niekų vertas, Kantas jo net neįsileistų į savo saloną. O kritikas yra vertingas tik tuo atveju, jeigu jis atliko išsamų darbą. Išsamų, o tai reiškia, kaip Plečkaitis, berods Romanas Plečkaitis, Kanto vertėjas, grynojo proto kritikoje, jeigu aš neklystu, gan taikliai yra pasakęs, kad Kantas yra proto kartografas. Jisai eina ir nužymi proto žemėlapį. Ir dalinis žemėlapis yra visiškai nenaudingas. Taip kad, jeigu mes, dabar leisiu savo pasvajoti pirmą kartą mūsų laidos istoriją, jeigu mes galėtume grįžti prie tokios kritikos sampratos, tada galbūt klausimas apie gebėjimą priimti kritiką ar ją nepriimti taptų prasmingas ir vertingas. Šiai akimirkai, man atrodo, problema yra ne recipiento pusėje. Problema yra davėjo pusėje. Mes turim problemą su kritikais, o ne su kritikuojamaisiais. Dėkui už gerą įžangą, Viktorai. Daug dalykų pasakėjai, ką aš ir pats turėčiau paminėti, tai šiek tiek sutaupė mano laiko. Tuo pačiu deklaravai, kad tu būsi šiandien su klausytojais vienoje pusėje, o aš čia vienas tik tai tau prieštarausiu, būsiu vienas prieš pasaulį, kaip koks Skotas Pilgrimas prieš pasaulį, bet gerai, pabandysiu aš pabūti ir pabandysiu parodyti, pasukti šitą perspektyvą, parodyti, kad galbūt galima žiūrėti iš kitos pusės, galbūt mes iš tikrųjų atbukome, sakykim taip, arba nebeturime pakankamai dėmesio, interesų, pažintinių galių arba nepakankamai įvertiname kartais kritikos naudą, kad suvoktumėm, kad kritika yra turbūt vienas esminių mūsų ir kasdienybės, ir kultūros, ir politikos instrumentų, ir būtent kritika suprasta taip, kaip tu čia jau įvardėjai. Aš netgi praplėšiau šiek tiek tavo įvardinimą, galvojau, ką čia dar pasakyti papildomai, tai turbūt pastebėčiau tai, kad ne tik čia kalbant apie, tarkim, šiuolaikinės kritinės teorijos apibrėžimus, bet apskritai žiūrint į filosofijos istoriją, o aš filosofijos istoriją pradėjau susipažinti su ja nuo tokio lenkų filosofo bei Vilniaus universitete neatspėjusio metus padirbėti Vladislavo Tatarkievičiaus filosofijos istorijos. Ir ten yra skirtingai negu dabar įprasta filosofijos istorijose, ten taip chrestomatiniu būdu išdėliota viskas vienas po kito, taip sakant, eina. Ir ten, jeigu norite sužinoti, taip sakant, spoiler alert vadinamasis, tai pirmasis filosofas Talis sako, kad viskas iš vandens. Ir po jo štai ateina, na, jo mokiniu įvardinamas Anaximandras ir sako, kad nežiūrėkit visų daiktų pradas arba visą būti persmelkiantis principas yra peiron, toks neapibrėžties principas. Tai paprastai šnekant,
jeigu mes suvoksim kritiką taip, kaip tu pasiūlėjai, o aš pritariu šitam supratimui, tai iš esmės visa filosofijos istorija sekanti toliau po Talio ar po kitų iš esmės ir yra ta kritikos vystimasis, filosofinės kritikos vystimasis ir plėtojimasis ir ta kritika lipa viena ant kitos ir papildo viena kitą. Ir iš esmės, ką mes turim dabar visą tą filosofinę žmonijos kuprą, yra kritikos pasekmė, kritikos rezultatas esančios filosofijoje kaip tokioje. Netgi dar drąsiau pasakyčiau, filosofija apskritai yra iš esmės kritika. Vienoje ar kitoje perspektyvoje, kaip tu be pažiūrėsi. Ar mes paimsim Sokratą, kuris yra turbūt toks idealus kritiko pavyzdys su savo metodologija įvairia bandantis priversti, suabejoti savo argumentai sofistus, ar mes paimsim didžiuosius kito laiko mąstytojus, ar mes kalbėsim apie epistemologinę kritiką, kažkokią ar metodologinę kritiką, ar mes kalbėsim apie didžiąsias socialinės kritikas, kaip tarkim Marksas, Nyčia, ar mes kalbėsim apie pozityvizmo judėjimą arba analitinės filosofijos tradicijas, visa tai yra dažniausiai atsiliepimas į tam tikrą iššūkį, kaip pasakytų istorikas Arnoldas Toynbee, atsiliepimas į tam tikrą pasaulėžiūrą ir kritinis jos permastymas. Ir kritinis jos permastymas būtent tai, kai tu, ką tu pasakei, taip kaip tai įvardijo Kantas, iš esmės, kuris turbūt labai gerai reflektavo tą kritikos visą esmę, tai ne kaip atsisėdimas ir pasakymas, na štai tas ir tas o tuo blogai, bet kaip bandymas reflektuoti ir sukurti kažkokį naują pamatą ant to anksčiau stovėjusio pamato ir pasiūlyti naują būdą požiūrio į pasaulį. Pritarus tam, reikia pastebėti to pačiu ir šiek tiek perinant jau mūsų laikmetį, kadangi mes formuluojam tezę, ar mes vis dar sugebėme priimti kritiką, tai mano visgi išvada būtų, kad kai mes kalbam apie visą tą didžiąją kritikos tradicijos plejadą ir mes kalbam apie tas didžiasias ir, tarkim, socialinės kritikas, 20 amžiaus kritikas, kaip Ortega y Gasetas ir koks Elijas Kanetis, kurie permasto masę santykį su valdžia, ar Hannah Arendt, kuri kritikuoja totalitaristinius režimus ir etinius įvairius niuansus dabarties mūsų pasaulio. Visa tai susiveda ir viso to paveikumą susiveda į tai, ką labai gerai mano manimu yra konstatavęs toks paskutinės didžiosios kritikos autorius Peteris Sloterdijkas savo ciniškojo proto kritikoje, kuris sako, kad na štai visa filosofijos istorija, visa filosofijos tradicija, jinai būdama kritika pereina tam socialiniam politiniam lygmenį į tam tikrą demaskavimą, į tam tikrą atskleidimą netiesos, dviveidiškumo ar panašių dalykų, ką aš čia šiek tiek užgrebiau, kalbėdamas apie Adorno. Nes Sloterdijkas, kadangi jis nėra Adorno ar Habermaso šalininkas, jis kalba iš savo pozicijų, sako, kad visos tos kritikos, jos turi problemą, kad jos demaskuodamos visus kitus ir nuolat rodydamos tas ribas ar kažkokias prielaidas aplinkybės, jos pačios save suvalgo, taip sakant, jos pačios save demaskuoja ir paverčia tą kritiką na, tokių savitikslių judėjimų link kažkokio nuolatinio demaskacinio momento, kuris turėtų teikti pasitenkinimą ar kažką atskleis kažkokią tiesą, bet iš esmės jis tampa inertiškas ir galiausiai pats judesys, jisai lyg ir vyksta, bet jis neteikia jokios prieigos prie tiesos, sakykime, jokio to tokio filosofinės nuostabos momento, kokį jis lyg ir žada, arba kokį mums atrodytų žadėtų kritiką, tarkim. Na, jeigu Kantas dar gali sakyti, kad jis atlieka Koperniko lygio revoliuciją, kalbėdamas apie įvairias proto formas, tai dabartinėje kritikoje mes net ne tik tokių iliuzijų apie tokio masto revoliucijas, bet apskritai mes turbūt nebematome net pastangos pateikti kritiką kažkam daugiau nei, na, tam tikras reiškinys, asmenybė ar, na, kažkoks momentas erdvė ir laikė, kuris yra sunkiai apibendrinamas. Tai nepalyginama turbūt su tom didžiosiomis kritikomis, apie kurias tu kalbėjai ir aš kalbėjau. Tai aš pritarčiau tai Sloterdijko tezai, kad visgi kritika dabartiniame pasaulyje yra šiek tiek suvalgiusi save. Ir ta prasme reikia kaltinti turbūt ne tik kritikus, bet būtent ir mus kaip vartojančius tą kritiką. Ir čia jau galim perėti mažesnį lygmenį. Tai yra pasakyti, na, kiek ta kritika yra paveiki ir koks jos vaidmuo mūsų dabartyje. Man turbūt toks esminis momentas, kuris diktuoja šitos tezės aktualumą ir jos įtampą kažkokią pateisina, yra tai, kad tos kritikos, kurios anksčiau
buvo pakankamai nemažai tiek kultūrinėme pasaulyje, tiek politinėme pasaulyje, tiek apskritai viešoje erdvėje kaip tokia kritikos zona, kurioje buvo galima kalbėti apie įvairiausius dalykus ir reflektuoti juos kritinio mąstymo kontūruose. To vis labiau mažėja arba to įtaka menksta ir nuo asmeninės erdvės iki viešosios erdvės mes matom, aš drįščiau konstatuoti kritikos devalvaciją. Ir kodėl taip yra, kadangi aš jau sutinku su to tezė, kad vis dar gebama priimti kritiką, reiškia, mes turim kažkokią laiko problemą, reiškia, mes turim epochos problemą, tai aš šitą epochos problemą įvardinčiau kaip didelę skirtį tarp tų sąlygų, kuriuose skleidėsi tos filosofinės kritikos ir tarp mūsų dabarties tiek viešosios erdvės, tiek apskritai turbūt kultūrinės, kultūrinių, politinių erdvių, kuriuose skleidžiasi bandymai kritikuoti sistemiškai dalykus. Kartosiuosi, bet tai verta pabrėžti, kad mano manimu didelę įtaką tam, kaip mes suvokiame kritiką, padarė viešosios erdvės pokytis. Tai yra tai, kad viešoji erdvė iš turgaus aikštės, iš aikštės, iš dvaro pasaulių, istoriškai einant, iš akademijos, iš laikraščių netgi, iš įvairių kitų formų, kuriomis būdavo pasiekiamos didesnės žmonių grupės ir kuriuose vykdavo tos svarbiosios diskusijos, ji persikelė į apskritai turbūt visą pasaulį apimančią erdvę, internetą. Kiekvienas yra lygus joje dalyvauti, kiekvienas yra lygus kritikuoti ir kiekvieno kritika yra lygiateisė ir lygiavertė, bent jau taip deklaruojama. Ir šitas masiškumas ir šitas masiškumo santykis su kritika, jis gerokai iškreipia ir kritikos vertę. Ir kai mes, čia taip sakyčiau, su lengva nostalgija dabar šnekam apie kas buvo didžiosios kritikos, tai šnekam būtent todėl, kad šiais laikais ta didžioji kritika, jinai, na, aš drįšiu sakyti, atrodo absurdiškai, netgi jeigu dabar štai pabandytų atsistot koks šiuolaikinis Marksas arba šiuolaikinis, žinau, Kantas ir pabandytų štai sureksti tokią masto kritiką, kokią ją darė. Visų pirma, tam turbūt nebūtų pakankamai dėmesio iš tų, kurie būtų tos kritikos recipientai, o kitas dalykas, ta kritika būtų labai lengvai nubraukiama arba labai lengvai atsimuštų į tai, kad, na, tai, kad tu minėjai, tai vardina trūkumus, o dabar padarykit geriau už mus, kas dažnas yra, ne, dažnas yra pasakymas ir populiarėjas, arba netgi būtų pavadinta tai, kas, nu, va, dabar labai populiaru, sakyti, heiteriai, ne, na, tai maždaug šitie yra heiteriai, o šitie yra kažką darantis. Ir tai nėra tik tai kažkokie banalūs, populiarūs viešoje erdvėje pasklidę terminai, man atrodo, kad jie atskleidžia tam tikrą veikimo principą arba tam tikrą laikyseną mūsų. Man atrodo, kad yra visame tame glūdintis atmetimas ir to pačiu supratimas, kad ta didžioji kritika, jinai viena vertus veikia, kita vertus jos yra labai mažai, ji nerandanti savo vietos ir nerandanti savo objekto, bet tai galbūt ir nėra to kritiko kaltė, tai galbūt yra kaltė tos auditorijos, kuri nenori matyti dalykų platesnėje šviesoje, nenori apjungti įvairių sričių, nenori pamatyti perspektyvų, nori dalyvauti, nori būti girdima, nori pateikti kritiką, bet nenori išgirsti tos kritikos, kuri galėtų pakeisti jos požiūrį į dalykus, kurios laiko asmenys. Aš galiu tau pritarti ir labai džiaugiausi išgirdęs tą kritikų kritiką, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, kad neretai turime problemą šiais laikais, bet ne tik šiais laikais. Manau, kad tu teisus, kad tai taiktina ir nemažai daliai kritinės teorijos, apie kurią aš užsiminiau. Tai, kad žmogus stojasi kritiko poziciją, pat save, taip sakant, nominavęs tai kritiko pozicijai, jisai priskiria savo neretai nepelnytą autoritetą iš vienos pusės, iš kitos pusės jisai pretenduoja į poziciją būti tarsi už to kritikuojamo objekto ribų, kas ne visada yra akivaizdus faktas. Tačiau aš nesu tikras, kad, nors aš pritariu tau, kaip jau minėjau, kad tai taikytina, tarkim, kritiniai teorijai, nemažai kritinės teorijos, bet nemanau, kad tai taikytina Kantui. Ir manau, kad čia esminis skirtumas yra tai, kad Kantas nepasirenka kritikuojamuoju objektu kažką kita, bet kritika jam visų pirma yra tyrinėjimas. Ir dar daugiau, aišku, kad Kanto tyrinėjimas
mums davė rezultatus, su kuriais mes štai 20 metų galinėjomės ir bandom suvokti jų implikacijas. Bet šia prasme man vat, norėtųsi likti prie Kanto ir galvoti apie tai, ką čia reikštų, kaip tą kantišką kritiką galima būtų pasiimti ir naudoti mūsų reikmėms. Ir man čia prisimena kito mąstytojo, tokio Džordžo Štainerio, kuris labiau, gal daugiau meno kritikas, literatūros kritikas, teoretikas nei filosofas, bet jo knygelė Tikrosios esatys, kadais puikiai išversta Laimanto Jonušio, kurioj taip pat svarstama apie kritikos prigimtį, ten svarstama daugiausia literatūros lauke ar meno lauke, kalbama ir apie muziką. Ir Štaineris ten siūlo tokį mintinį eksperimentą, pasaulį, kuriame apskritai uždrausta kritika, kaip mes ją suvokiam šiandien. Tai yra uždrausti visi tai, ką mes vadinam akademiniam pasaulį, antrinė literatūra. Visa literatūra apie. Ir, taip sakant, dar vienas tūkstantasis straipsnis apie Šekspyro poetiką ar romantinių idėjų įtaką Maironio poezijai, ar ne? Ir Štaineris siūlo šitą eksperimentą iš dalies todėl, kad mano, jog, kaip jis taikliai formuluoja, kad šita kritinės literatūros produkcija paremta, kaip jis sako, akivaizdžiai klaidinga idėja, jog kiekvienas jaunas žmogus turi ką nors naujo pasakyti apie Šekspyrą ar Dostojevskį. Akivaizdu, kad taip nėra. Bet kita, tai taip, kad jau tie tekstai savaime yra pasmerkti būti atkartojantis ar beprasmiški. Bet kitas dalykas, sako jis, kad iš tikrųjų tikrieji meno kūrinių kritikai, aš manau, tai taikytina ir filosofijai, yra kiti menininkai. Kaip jis, man atrodo, taikliai ir elegantiškai sako, geriausia Flobero Madame Bovary kritinė recepcija yra Tolstojaus Ana Karenina. Ir šia prasme aš manau, kad vat, tokios kritikos mes tikrai galime ieškoti. Ir kai galvoju apie, kasgi yra taikliausias Kanto kritikas, manau, kad Hegelis. Hegelis, kuris reaguoja į Kantą kritiškai, bet rašo ne tiek apie Kantą, kiek pats konstruoja naują darinį, jeigu nori, ar ne, ar naują iš tikrųjų teoriją, kuri atsako į jo nuomonę silpnasis Kanto teorijos vietas. Ir šia prasme, tokia kritika mums labai labai reikalinga. Dabar klausimas, ar mes jos turime. Tuo blogiau faktams. Grįžtame į Tuo blogiau faktams. Aš Paulius Girtėnas. Ir aš Viktoras Bachmetjevas. Šiandien kalbame tema, ar vis dar sugebame priimti kritiką. Ir bandžiau aš Viktorą nusivesti už rankos į tą populiarų ir banalų kritikos apibrėžimą, bet jis visgi geriau nuėjo su George Steineriu ir aš turėčiau pritarti beje tikrai puikios knygos išvadai, kad taip iš tiesų, jeigu mes kalbam apie tas didžiasias kritikas, kurias čia skiriame nuo tiesiog kritikų, tai yra tos intelektualinės kritikos, kurios keičia pasaulio supratimą, tai turbūt savaime suprantama, kad tokio masto filosofui kaip Emanueliui Kantui, na tai geriausia kritika turbūt ir gali pateikti ne su visa pagarba, taip sakant, ne virėja, kuri gali valdyti valstybę, bet Georgas Hegelis, kuris irgi gilinasi tuos tekstus, supranta juos ir dirba ilgą laiką. Ir man atrodo, kad čia yra vienas iš mano argumentų tavo paliestų, yra tai, kad kodėl Kantas ir Hegelis, ar ne kodėl Adorno, Habermasas ir Sloterdijkas, kodėl mes turime tą visą liniją intelektualų, kurie ginčiasi, o mes štai sėdim ir aptarinėjam, kokia vertė jų kritikų. Tai yra tai, kad jie vadovaujasi arba vadovavosi arba buvo įprastas suvokimas, kad tam, kad tu galėtum legitimiai arba produktyviai arba apskritai adekvačiai kritikuoti, tam tu reikia įsigilinti į tą pirminį autorių, suprasti jo filosofiją, perprasti jo mintis, suvokti, iš ko kyla jo klausimų įtampos, argumentacija ir panašiai. Šitą argumentą aš pabandysiu pritemti dabar iki mūsų kasdienybės, bet man atrodo, kad labai svarbus dalykas yra būtent tai, kad į kritiką žiūrima atsakingai ir kritika suvokiama kaip intelektualinė pozicija ir tam tikras testinumas.
Kai mes keliam klausimą, ar mes vis dar sugebam priimti kritiką, aš bent jau turiu galvoje situaciją, kurioje yra būtent, na, konstatuojamas masiškumas, ar ne? Mes kalbam ne apie du vyrus vokiečius sėdinčius kažkur savo kabinetuose, kurie turi numanomas auditorijas, nežinia, kiek ten Kantas Hegelis turi tų savo gerbėjų, kurie, taip sakant, stebi ir ploja katučių arba patvirtina, paneigia vienas kito filosofinės idėjas įtakas, bet mes turim reikalą su dabartyje, su žymiai pasikeitusiu pasaulėvaizdžių žymiai pasikeitusią tą visuomenės ir minties, netgi funkcionavimo erdvę, aš taip išdrįščiau pasakyti. Ir tai, kas anksčiau buvo kelių knygų hipotetinė kova, kažkur teorinė kova, kelių mokslo darbų kova erdvėje, kuri suinteresuota ir kuri patvirtina ar paneigė ar pratėsi vieną ar kitą idėją, dabar tapo žymiai komplikuotesniu ir tokiu labiau kompleksišku procesu, tai yra, kaip tos idėjos funkcionuoja visuomeniai, o funkcionuoja jos labai greitai. Tai jeigu Immanuelis Kantas parašo ir Hegelis po kelių dešimčių metų, na, arba dešimties ar panašiai metų atsiliepia, tai dabar mes turim reikalą su kritika, kuri yra labai greita, tai yra dažniausiai, net ir akademiniam lygmenį, dažniausiai, na, kokia nors monografija sulaukia pakankamai greit ir recenzijų ir kritikos, net jeigu labai takinga, tai neužtrunka, aš manau, dešimtmečio, tai yra poros, na, kartais mėnesių, kartais metų laikotarpis. Tai jeigu net akademiniai bendruomeniai tai yra taip greita, tai kai mes kalbam apie socialinę kritiką ar dabar įvykstančių politinių procesų kritiką ir interpretacijas, jos vyksta labai greitai. Tas greitis, ką jisai verčia aukoti, tai aišku, jis verčia aukoti tam tikrą įsigilinimą ir blogiausia turbūt jis verčia aukoti perspektyvą tam tikrą, nes kai mes kalbam, kad štai yra filosofinė kažkokia amplitudė, kurioje mes galim išdėlioti vairius mąstytojus, kurie pateikė vienas kito kritiką arba ten Kantą su Hume diskutuoja ir panašiai, tai mes kalbam apie tikrai milžiniško masto iš mūsų perspektyvos, tikrai platų tokį laiko tarpą, platų įvykių tarpą, platų įvairių mokslinio atradimų, plačią paletę. Dabartie mes to neturime, dabartie mes turime greitėjantį reagavimą, greitėjantį poreikį kritikuoti. Kritikos paklausa šiaip jau, aš turėčiau sutikti, yra didelė. Jeigu mes kalbėtumėm, ar mes vis dar mėgaujame, sakykime taip, kritiką, ar vis dar kritika yra paklausi, tai taip, jinai yra paklausi, bet būtent tas greitas reagavimo laikas, atimantis perspektyvą, atimantis galimybę įsigilinti. Kitas dalykas, tas suvokimas, kokia yra kritika, tai yra, ar mes vis dar, aš drįščiau kvestionuoti, ar mes visgi, bandydamas įrodyti savo problemos epochiškumą, ar mes vis dar suvokiam kritiką taip pat, kaip ta kritika suvokia, nežinau, tas pats 19 amžiaus žmogus, ar ne, kuris, na, mano manimu, į tuos veikalus įvairius, tarkim, Nyčės, Darvino, Markso, žiūrėjo kaip į, na, tokią pakankamai ryškę pasaulio vaizdinį keičiančią kritiką, skirtingai negu mes turbūt žiūrėdami atskirus atvejus, kai net ir labai takingi kritikai kalba apie dabarties perspektyvas, mes suprantame tai kaip, na, tokį laikišką reiškinį, kuris po dienos turbūt jau gali pakisti ir jo pozicija, perspektyva gali keistis. Tai šita prasme, ar mes vis dar gebame priimti kritiką, man atrodo, aš turėčiau galvoje, arba aš paryškinčiau net ne tą priėmimo motyvą. Ta prasme, pats priėmimo motyvas, jis gali skambėti taip, ar mes turim pakankamai jėgų priimti kritiką ar kažkokio nuolankumo ar panašiai. Na, čia panašiai kaip šnekantis žmogum, kuris nepriima kritikos, ar ne? Jis yra toks griežtas, jisai toks savo teisimu įsitikinęs. Aš turiu menį ne tai. Aš turiu menį šiek tiek platesnį tą kontekstą, kurį aš pabandžiau paaiškinti. Tai yra, ar mes vis dar gebame priimti kritiką, turėdamas galvo, ar mes vis dar turime sąlygas tokiai kritikai, apie kurią mes čia kalbame kaip apie, na, tą teigiamą, tą tokią konstruktyvę, efektyvę, produktyvę. Ir man atrodo, kad ta kritinės teorijos analizė ir bandymas pasakyti, kad štai kritika dažnai suvalgo pati save ir nuolat, prasme, kaip kokia gyvatė ryjanti savo uodegą ir neužsisuka tame rate, iš dalies susijusi ne su tų žmonių, kurie ją pateikia klaidingumu ar per mažu, nežinau, intelektualumu ar jų argumentų silpnumu. Mes turim problemą su pačiu laikmečiu, jeigu taip nori, arba pačiu paties laikmečio diktuojamim sąlygomis,
kurios nesuteikia erdvės tai kritikai, nesuteikia erdvės kritikai skleistis ir būti tokia kritika, kokią mes ją įsivaizduojame. Tai aš sakau, aš praplečiu savo argumentą ir sakau, kad mes, kai aš sakau, mes nesugebam priimti kritikos, tai ne apie mūsų charakterį, o apie aplinkybės, kuriomis mes gyvename. Aš nesu tikras, kad sutinku su tai. Man atrodo, kad kalbant apie infrastruktūrą, kritikai jos tikrai yra. Tiek filosofijai, tiek menui. Ir periodikos, ir neperiodikos, ir savi publikavimo galimybių apstu. Taip kad savanoriai kritikai, reiškia, tikrai turi kur skelbti savo mintis. Aš nemanau, kad čia problema esti tame, kad nesama infrastruktūros. Aš vis tik tai, jeigu ieškočiau, kas ypatingo mūsų laikmetyje, atsiremčiau vėlgi to pačiu Štaineriu, kuris sako, kad jo diagnozė yra ta, kad mūsų laikmečio dvasia, kaip jis sako, yra žurnalistinė. Ir ką jis turi omeny, sakydama žurnalistinė, tai jis akcentuoja ne tiek tą spartą ar greitį, apie kurį tu kalbėjai, kad reaguoja, reikia reaguoti labai greitai. Jis nemato tame, ar bent jau tu nekalba apie tai, nemato tame problemos. Bet jis sako, kad žurnalistinės dvasios, kaip jis vadina, žurnalistinės dvasios esmė yra ta, kad tokioj dvasioj visi įvykiai yra vienodos svarbos. Visi įvykiai nugula į, taip sakant, į tą patį naujienų, na, kai jis rašė, buvo naujienų puslapius, laikrašio puslapius, o šiuo atveju turbūt į naujienų portalų ekranus. Ar tai būtų, reiškia, mokslo pasiekimas pakeisintis žmonijos vystimasi, ar tai būtų atleto šuolis ant smėlio dėžės žurnalistinėje dvasioje, žurnalistinėje epochoje, tai apdarojama kaip tas pats dalykas. Kaip tiesiog naujiena, kuri rytoj jau bus pamiršta, nes rytoj reikės kitų naujienų. Ir vat būtent tai, anot Štainerio, yra mūsų laikmečio specifika. Man atrodo, kad galbūt tai neišsemia visos problematikos, bet man atrodo, kad tai gan taiklus pastebėjimas, nes būtent tai kažkaip tai pradeda iš mūsų reikalauti ne tiek greičio, kiek vieną dieniškumo. Vieną dieniškumo, tai reiškia mums, vat, kadangi kritika šiuo atveju publikuojama, apie tą, apie kurią mes kalbame, na, žiniasklaidoje, periodikoje ar ne periodikoje, čia nebe taip svarbu, bet publikuojama tai dienai. Tai toks tas vienadieniškumo aspektas, jis yra, man atrodo, labai svarbus, nes tai tuo pačiu reiškia, kad ir tai ta pati kritika yra greito vartojimo. Jinai neskirta būti skaitoma po metų, po 5, po 20. Vat jinai yra skirta būtent tai dienai. Reikia pirmadienio rytui, ar ne, ir panašiai. Šalia to, vat kalbant su tavim, man pasirodė, kad mes vis tik nepasakėm, o tai verta pasakyti, kad ta kritika, kuri nėra tokia, kuri, nu, sakykime, reaguoja lėčiau ir kuri galbūt reaguoja ne taip operatyviai ir nesitaiko į vat šitą vieną dieniškumą, pasakyti, kad jos dabar nėra, būtų neteisinga jau vien dėl to, kad tokia kritika dabar negali pasirodyti, nes ir pasirodys po kelių metų į tai, kas dabar vyksta, ar ne? Jinai negali dabar pasirodyti dėl objektyvių priežasčių, todėl kad jai reikia laiko distancijos. Hegelis rašo, reaguodamas po 14 metų, po Kanto kritikų pasirodymo, netgi ne dar daugiau. Ir šia prasme visai gali būti, kad kai mes kalbam apie kritikos sutrivialėjimą ir supaprastėjimą ar suprimityvėjimą, mes iš ties tai kalbam apie tai, kas mums ant akių, kas mum, ką mes matom vat, vėlgi viešojo erdvėje ir žiniasklaidai, bet tai visai nereiškia, kad nevyksta kitas kritinis darbas, kuris yra labiau, sakykime, nišinėse auditorijose arba paraštėse ir universitetų laboratorijose, kabinetuose ir panašiai. Taip kad čia prasme, šitą išlygą reikia turbūt turėti omeny ir pasakyti, kad kai mes kalbam apie nūdienos kritiką, mes be abejo kalbam apie tą
kritika, kurią mes matom, nu, turbūt visų pirma žiniasklaidos puslapiuose ir visų antra apskritai viešojoj erdvėje, viešuose debatuose, socialiniuose tinkluose ir panašiai. Ir ten, manau, kiek suprantu, ir tu sutinki su manim, vis tik ten ta kritika, ar tai, ką mes vadiname kritika, tai yra paprastai tiesiog toks primityvus, paprastas trūkumų, kito trūkumų nurodymas. Ir jeigu taip yra, tai tada aš manau, kad tikrai nėra taip verta klausti, ar čia kas nors pajėgus priimti tokią kritiką, ar nepajėgus, ar čia mes pasidarėm jautresni, ar abuojesni. Man atrodo, kad čia žymiai prasmingiau yra kalbėti, o koks tikslas tokios kritikos? Ką jinai čia mums duoda? Ar nėra taip, kad tokiam kritikui tiesiog tai yra pigus, greitas, lengvas būdas pasijausti viršesniu? Ir šia prasme tada tą klausimą reikia apgręžti, taip sakant, veidrodį atsukti į patį kritiką ir klausti, ar ne jam čia reiktų pasitempti, o ne kritikos objektams. Man atrodo, svarbus aspektas, kurio nepalėtum, bet aš dar mūsų diskusijos pabaigai norėčiau užsiminti, tai yra visgi sugrįžtant prie to, kad aš matyčiau kaltę auditorijos, na, hipotetinę kaltę auditorijos rėmose. Man atrodo, kad kritikos sėkmė ir jos paveikumas yra iš dalies susijęs su, na, tos auditorijos numanomos gebėjimu gale refleksijai, sakykime taip, gebėjimu pažvelgti į savo mąstymą iš šono, gebėjimu pamastyti apie savo mąstymą, gebėjimu priimti tam tikras kritikos prielaidas. Ir kai dabar tie labai dažnai kalbama ir vis dar burtažodžiu yra laikoma žodis kritinis mąstymas, terminas kritinis mąstymas, mokyklose yra labai daug kalbama apie visuomenės atsparumą per kritinį mąstymą, visuomenė turi kritiškai mąstyti ir panašiai. Man atrodo, kad tame kritinio mąstymo termine yra būtent neįtrauktos tos aplinkybės, apie kurias mes čia kalbėdami apie kritiką ir apie tas didžiasias kritikas ir kritikų suvokimą. Tai yra, kad kritinis mąstymas yra suvokiamas ir paliekamas tokiai savygai, kaip, na, vienas dalykas kažkoks melo demaskavimas, tai yra demaskuot kažką tai ir įrodyti, kad kažkas meluoja. O antras, na tai geriausio atveju, antras žingsnis dar būna tiesos atradimas. Bet vėlgi tas tiesos atradimas dažniausiai susijęs su melo demaskavimu, tai yra nupleši nuo kažkos skraistą ir štai pamatai tiesą, kokia ji yra. Bet visame tame kritinio mąstymo modus yra pamirštamas tas procesas, apie kurį mes kalbėjome. Ir čia tas, mes jau kadangi pasigribėm tą Kanto ir Hegelio istoriją, tai man atrodo, jinai labai tokia vaizdinga yra būtent pamatyti, kad, na, tai kai Hegelis, arba tas pats Kantas skaito Hume, ar ne, ir jis masto, na, tai kas čia negerai, ko man čia trūksta šitame tekste, tai jis juk užsiminėdamas tuo, ką mes vadinam kritiniu mąstymu, tai jis nedaro to, kad jis suranda, ar ne, štai čia neteisus yra Hume'as, aš jį dabar demaskuosiu, taip sakant, ir parašysiu, kaip iš tiesų turi būti. Jis bando suvokti tas aplinkybės ir to mąstymo aplinkybės, kuriuose veikia Hume'as, bando suvokti, kas negerai yra su tomis aplinkybėmis, bando suvokti, kodėl jo mąstymo aplinkybės yra kitokios, bando palyginti du mąstymo objektus ar kažkokius reiškinius ir bando suradęs tą perspektyvą pateikti savo pasaulėvaizdį, savo kažkokį, taip kaip tu čia užsiminė apie Romano Plečkaičio apibrėžimą, kad tai yra mąstymo kartografija, tai savo žemėlapį, ar ne kažkokį savo minčių ar supratimo, ar savo suvokimą, kaip veikia mąstymo struktūros. Tai va šito, kalbant apie kritinį mąstymą ir apie kritiką toje viešoje ir dviejų populiariaja prasme, man atrodo, trūksta ir kartais net yra dirbtinai išskiriama šitai, sakant, na, ir dabar turbūt klausytojas dar pasakys, kad, na, tai ką jūs čia kalbat apie kokį nors Kantą ir Hegelį ir bando štai Gritėnas palyginti juos su eiliniu komentatorium Delfija. Bet man atrodo, kad čia yra problema, kad mes kūrėme du kažkokias kritikos savokas, tai yra viena ta demaskacinė, o kita tai ten jau intelektualų kritika, kurio jau ten supras kritinis mąstymas yra kitoks. Aš drįščiau su to nesitikti. Man atrodo, kad kritinis mąstymas turi labai panašius pagrindus ir būtent tas refleksijos galios treniravimas, mokymasis, gebėjimas išvelgti tas perspektyvas, gebėjimas kritikuoti taip, kaip mum diktuoja kritikos tradicija, kad yra produktyvu, efektyvu, kad tai yra naudinga ir kad ta kritika ne tai, kad užpildo viešą erdvę, bet ją sukuria.
tai turėtų būti tas uždavinys, kurio mes imamės ir šitą prasme, man atrodo, mes esame pamiršę, kaip reikia kritikuoti. Mes nebesugebame kritikuoti ir to reikėtų treniruotis, ir to reikėtų treniruotis ne per paviršutiniškai kritinį mąstymą, bet per kritikos tradicijos suvokimą, kritikos perspektyvų suvokimą ir įvairių apraiškų analizavimą. Aš labai džiaugiuosi, kad tu užsiminėjai apie kritinį mąstymą. Man atrodo, kad čia tikrai labai svarbi tema. Aš vis tik manau, kad kritinis mąstymas yra šiandien suvokiamas dar trivialiau nei tu nusakei. Ir paprastai kritiniu mąstymu, bent jau kiek man tenka susidurti, tai laikoma tiesiog atsisakymas kuo nors tikėti. Va tokio išlaikymas, reiškia, skeptiško požiūrio. Ir gaunasi tada labai keistas paradoksas, kad, pavyzdžiui, sąmokslo teorijų šalininkai mano, kad jie yra kritinio mąstymo adeptai, nes jie tiesiog nepriima konsensuso, nepriima kitų nuomonės, arba, sakykime, įprastos nuomonės, mainstreaminės nuomonės, ir laiko šitaip kažkaip tai praktikuojantis tą kritinį mąstymą. Ir dėl to aš visą laiką taip jokai sakau, kad ir kai kalbam apie tai, kad mokyklose reiktų dėstyti kritinį mąstymą, aš visą laiką sakau, kad tam yra pamiršta, kad kritiniam mąstymė dar turi būti ir mąstymas. Ne tik kritinis aspektas, bet pats mąstymas. Ir aš tai nieko prieš būčiau, jeigu mokyklose būtų dėstoma visų pirma mąstymas. Kodėl dabar reikia pasirinkti būtent kritinį mąstymą, aš niekaip nesuprantu. Ir čia man išlieka tokia mislė. Reiškia, manoma, kad turbūt mes visi jau šiaip mąstome gerai, kokybiškai ir produktyviai, bet čia dabar kažkoks ypatingas mąstymo dar būdas, kritinis, kurią mes išmoksim visi truputį turėti abejonių. Tai man atrodo, kad reikia koncentruotis ne tiek į tą kritinį aspektą, kiek į mąstymo aspektą, nes būtent tas šitaip suprastas primityviai kritinis mąstymas, jisai mąstymą paralyžuoja, nes tai tiesiog duoda indulgenciją žmogui atsisakyti, mąstyti. Sako, aš tiesiog čia kritiškai žiūriu ir todėl aš niekuo nebetikiu. Aš nebetikiu nei Landsbergiais, nei Sorošu, nei Trumpu, ir galbūt tos vakcinos čia irgi viskas yra melas ir taip toliau ir panašiai. Vat, tai čia kritikos yra, bet mąstymo nėra. Mąstymas vis tik yra konstruktyvus savo prigimtimi, jisai konstruoja tam tikras struktūras ir taip toliau ir panašiai. Tai šia prasme, mano galva, mes gyvenam, esam laikmetį, kai dėja, bet pati kritinio mąstymo sąvoka yra visiškai devalvuota ir tapusi jau praradusi savo pirminę prasmę ir tapusi tiesiog gailiniu keiksmažodžiu. Šitą optimistinę gaidą mes baigiame laidą To blogio faktams. Dėkui, kad mūsų klausėtės. Parašyti mums ir išdėti mūsų šuns dienas galite elektroninio pašto adresu toblogiofaktams@lrt.lt. Klausytis mūsų galite LRT radiotekoje ir Spotify platformoje galite rasti visas mūsų laidas. Dėkui, kad klausėtės. Iki kitų susitikimų. Sudie. Daugiausia, ko gali pasiekti vidutiniškas, bet patyręs protas, yra talentas pastebėti silpnybės tų, kurie yra didesni už jį patį. Georgas Kristofas Lichtenbergas. To blogiau faktams.